be abejo, vertinam gerai. Tas mūsų prognozijas prieš čempionatą ir pačių organizatorių be abejo buvo daug žemesnė vieta, mums prognozavo 11 vietą, bet tas mus gal kaip tik motyvavo labiau ir aišku, tas patikimas į ketvirtą visą laiką norėjosi iškovoti medalį, pusfinalis sunkus su Jungtinės Amerikos valstijom, o su Prancūzija, manau, dėl bronzos medalių kažkiek pritruko jėgų, gal pritruko mūsų kapitono pagrindinio žaidėjo, kuris negalėjo žaisti. Atmosfera buvo tikrai labai gera, labai komandiška ir tikrai labai džiaugiuosi, kad man pasisekė būti viso to dalimi ir manau, čempionatas tikrai išėjo labai į naudą ir manau, pakankamai neblogai pasirodėme. Manau, tikrai laimėti medalius būtų daug smagiau, tačiau iki pusfinalio tikrai žaidėme puikiai, bet manau, pusfinalyje gal šiek tiek išsigandome tos atsakomybės, kas gali būti, jeigu laimėsime. Ir manau, gali būti, kad šiek tiek perdėgime, tačiau ketvirta vieta irgi, manau, tikrai neblogai yra.